Labas vakaras, sveiki atvykę į Klaipėdą su naujais metais jūs gerbiamieji. Bet taip, Lietuvos krepšinio lygos žiūrovai iš Vyturio arena iš paukščio skrydžio. Rungtynių. Na kaip ir bet taip LKL pirmenybėse. Dalis komandų žaidė visus šešis Kauno komandos taškus. Milaknis taip pat pataiko, kol kas Žalgiris, kaip ir kalbėjau, buvo tos nežinomybės. Šaulys iš toli, pats susikūrė progą savo valdas ir kapitono pareigos. Prie Griciūno du žmonės, gerai nusimestas kamuolys Lavinskui, du taškai. Vaitis. Eisas 4 sekundės atakai, 3 taškai ir pražanga. Galičius. Labai gražus judesys ir reikia sakyti eilinis žalgirio jaunieji neptūniečiai. Čia pažiūrė, sužaidžia iki galo, 2 taškai nuo lentos, gražus epizodas. Vaitas. Krašta Milakniui, šis iš toli pataiko. Griciūno perdavimas į kraštą, čia Slavinskas iš toli, 3 taškai. Na, šiandieną pataiko Kubaitis. Aukšta trajektorija, paleistas kamuolys, 2 taškai ir pražanga. Nu, šiandieną registruoto nėra, vadinasi, patys lietuviai sulaukia papildomų žaidimo minučių. Buvo prie Grigonio. Kamuolį Volkupas. Puikiai numestas kamuolys Gebenui ir šis grūdo tą kamuolį. Na, Gebenui stumdytis prieš Galdiką tikrai sudėtingiau nei prieš Griciūną. Gebenas laisvas, puikiai iškilbo uždaryti. Tačiau čia dar kartą bando verštis Lekavičius, pelno ne tik 2 taškus, nes Galdikas. Papildomas Neptūno šansas. Mineikis vos gauna kamuolį, meta ir trečiasis Mineikis. Meta pažėro ir pataiko. Na, geras 3 taškų teisės. Jakubaitis turėjo laiko prisitaikyti, nors yra tak jau artėjo link pabaigos. Nebejotinai kauniečiai netrukus įsirašys dar vieną pergalę. Čia Giga, 2 taškai ir pražanga. Vienas tiek ir kitas turi ką pasiūlyti, aišku. O čia 2 taškai ir pražanga. Taip, duoti betų rungtynių yra ne vienos. Perimtas kamuolys. Marius Grigonis iš viršaus smaginas ir toks simbolinis ir su naujais metais. 104. 74 yra tokie galutiniai skaičiai šiuose rungtynėse.